Sveiki gyvi. Vasara jau atėjus. Pabaigėm pavasarį ir kalendorinį, bet man atrodo jau ir pabaigėm tą tokį tikrą įsivažiavimą. Bent jau kol kas vasara, sako, krašta. Tai apžiūrėkim, pažiūrėkim, apžvelkim, kas gyvyko mano veikloje per Coaching LT veiklą. Per gegužės mėnesį. Galvoju, kad jeigu būtų galima kažkaip dedikuoti, jeigu taip galima įsireikšti, gegužės mėnesį vienam žodžiui, tai jis būtų surprise, surprise. Tas žodis būtų coachingas. Ir gal net ir nenuostabu, matomai, kad visa ši apžvalga, dalykai vyksta apžvalga gegužės mėnesio, bus dedikuota praktiškai visą coachingui. Tai coachingo, kodėl buvo tiek daug? Todėl, kad paprastai kiekvienais metais, bent jau mano veikloje, eilė metų gegužės mėnesis dedikuotas būna coachingui. Šį kartą tiesiog buvo dar daugiau. Kodėl? Todėl, kad coachingas gegužės mėnesį yra tam tikra prasme kaip ir šventi. Visą savaitę vyksta coachingo savaitė. International Coaching Week. Ir ta savaitė yra atsiradusi, užgimusi per ICF, International Coaching Federation. Tai Lietuvoje mes lygiai taip pat švenčiam coachingo savaitę. Ir coachingo savaitė buvo įskaidyta ne tik tai ICF chapterio Lietuvos atstovybės padalinio veikloje. Buvo daug susitikimų, buvo daug transliacijų, buvo interviu, buvo postų ir taip toliau, ir taip toliau. Bet ir mes Coaching LT agentija turėjome tam tikrą indėlį. Ir turėjome tris tiesioginės transliacijas, pirmadienį, trečiadienį, penktadienį, kuomet kalbėjome apie dalykus, kurie yra dažnai sprendžiami coachinge, coachingo sesijose. Ir mes tiesiog per kažkurį tai laikotarpį buvom įsivardinę tam tikrą tokį atradimą. Tai galbūt buvo iš mano praktikos prieš keletą metų surinktos tokios informacijos ir įvardintos tokiu kodiniu pavadinimu 4S. Ką reiškia tie 4S? Reiškia labai paprastus dalykus, kad kiekvienas žmogus atėjęs į coachingo sesiją, kad ir kokį klausimą jisai pasirinktų spręst, tas klausimas vienai par kitai bus nuvilnyjantis arba sueinantis į vieną iš 4S punktų. Kas tie 4S? Savirealizacija, sveikata, santykiai, stabilumas. Na, finansinis stabilumas. Į visus tuos 4 punktus arba į vieną iš jų kažkurių galima įkelti bet kokį klausimą. Jeigu taip vat dabar paspaustumėt pauzę ir pagalvotumėt apie bet kokį jums svarbų klausimą, problemą, situaciją, kurią norite įspręst, visa tai bus vienaip arba kitaip susiję su vienu iš tų 4S. Jūs šiandieną neramina. Klausimas, turit problemą sveikatos srity, santykių srity, savirealizacijos srity arba stabilumo srity. Tai prieš keletą metų buvo sukurtas, dabar atnaujintas, toksai self-coaching, asmeninio savo su savim coachingo metodas, metodika aprašyta, sudėta į tokį pat su savim gali tą coachingo sesiją pravest iki kažkurio tai lygio ir gali įspręst daug klausimų, kurie bus susiję su tais 4S, tai mes tuos 4S ir pristatinėjome. Tai galbūt jau ir kažkas esat matę, bet Coaching LT YouTube kanale buvo tos transliacijos, tai jeigu kam aktualu, čia yra ta nuoroda, galėsit pasižiūrėti. Buvo keletas pokalbių, kartu susijungę buvom visi Coaching LT agenties coachingo specialistai ir išnekėjomės. Atrodo buvo faina. Atrodo buvo faina net ir iš tos pusės, kad gavę teigiamų atsiliepimų, gerų atsiliepimų, kad patiko, kad visai faina, visai gerai, pradedam tam tikrą reikalą. Ir kiekvieną mėnesį užgimė toks įdomus projektas. Tai žiūrėsim, kaip seksis. Kol kas sekasi gerai, viens iš vieno. Coaching Cafe. Toks yra projektas ir Coaching Cafe. Vieną kartą per mėnesį jungiamės visi, šnekamės apie tai, kas yra nauja coachingo rinkoje, tai, kas yra trendinantys dalykai. Tai apie juos jau pradėjom šnekėti, tai jeigu aktualu, įdomu, prisijunkit, pasižiūrėkit jau į pirmąjį gegužės mėnesio pokalbį, bet planas yra, kad kiekvieną mėnesį, vieną kartą per mėnesį, kol kas, bent jau taip atrodo, toks planas, vieną kartą per mėnesį, jungsimės live, transliuosim ir ten kviečiam visus. Tai prie to, ką jau dabar darom, tai yra prie podcastų, prie kas savaitinių naujienlaiškių apie coachingą, šnekamės dar ir video formatu, jungiamės iš kas kur esam ir šnekamės, diskutuojam, vardinam dalykus, kurie gali būti svarbus tiek tiem, kurie domisi coachingu, tai yra ir
lyderiams, komandų nariams, tiek ir tiems, kurie domisi coachingu kaip profesija. Tai tęsiam dar temą apie coachingą ir apie coachingo, kiek tos veiklos su coachingu susijusios buvo per visą gegužės mėnesį. Tai dalykai vyko ne tik coachingo savaitės fone. Šalia to dar buvo daug, daug dalykų. Galima sakyti, kad gegužės mėnesis buvo toks vainikuojantis ir coachingo mokykla. Tiesa, viena laida, online grupė, užbaigė mokslus birželio pirmąjį savaitgalį, bet apie tai dar bus birželio mėnesio dalykai vyksta laidoje. Bet iš principo jau visiškai pabaigoje užsibaigė ir užsidarė ta dalis teorinė plus praktinė dalis mokantis coachingo profesijos. Visa kita kelsis į rudenį. Dabar vyksta praktika, toliau vyks mentorystė ir rudenio mėnesiais iki naujų metų, iki kalėdų galima sakyti taip, pasibaigs visi tie, kurie dabar mokosi dviejose grupėse, coachingo mokykloje, Master in Life and Business Coaching, tiek gyvoji grupė, tiek ir virtuali grupė, pradės mentorystę, kuomet jie bus įgyję daug daugiau praktikos, tai yra minimum nuo 40 pravestų coachingo sesijų kitiems žmonėm. Turėsim ne tik tai tokius praktinius aptarimus, bet, jeigu taip trumpai įsivardint, kas yra mentorystė coachingė, tai kaip daugiau patirties turintis coachingo specialistas, mentorius, moko suprasti tinkamai ir panaudoti tinkamai visas tas žinias, kurios įgautos mokykloje, vedant coachingo sesijas taip, kad būtų pademonstruotos visos aštuonios coachingo specialistų reikalingos išmokti ir pritaikyti coachingo sesijų metu kompetencijos. Tai tas etapas bus rudenį, tai reiškia, kad coachingo mokykla prisidės prie profesinio praktinio augimo kiekvieno būsimo coachingo specialisto. Kaip anksčiau coachingo mokykloje, kuri trukdavo 3-4 mėnesius, dabar visas mokymasis trunka praktiškai visus metus. Profesijai, liuks, tiems nekantriesiems, kurie nori greitai kažko išmokti, tai atrodo per ilgas laiko tarpas. Na, bet yra kitos opcijos. Galima mokytis iš knygų, galima klausyti podcastus, galima klausyti Coaching Cafe, galima praeiti kitus įvadinius kursus, kas irgi yra visai geras žingsnis startui. Kadangi to coachingo fono gegužės mėnesį buvo daug, ir tas fonas dar vis tęsiasi birželio mėnesį, tai dar apie vieną svarbų dalyką, kuris yra tam tikra prasme gyvenimas svajonėje, tas įsireiškimas Living My Dream atrodo tampa tokia kaip ir realybė, visiškai neperdedant tam tikrų dalykų. Pamenu 2001 metais, kuomet prasidėjo patvirtintos programos Master in Life and Business Coaching mokymai, buvo išsakyta tokia mintis. Tokia mintis kaip tokia lyg svajonė, kad kažkada galbūt 2025 metais, prabėgus keliems metams po to, kai jau coachingo mokykla bus įsivažiavus, tokia mini svajonė yra, kad galbūt susiburs bendruomenė coachingo specialistų, tų, kurie baigė šitą mokyklą, tai yra šitą programą, Master in Life and Business Coaching, ir susiburs toksai klubas, kaip alumni klubas. Tai kur tau, mano tie visi planai, kai aš planuoju, tai atrodo, kai vienam viskas realu. 3, 4, 5 metai į priekį žiūrint, viskas turėtų būti. Bet kai tą mintį pagauna kiti žmonės, kurių akyse dega ta aistra veikti, daryti, kurti vertę tiek sau, tiek ir klientams, kai kurie dalykai pradeda vykti greičiau. Coachingo mokyklos alumni klubas tapo asociacija ir jau eilinį kartą, paprastai tai būna 2 kartus per metus, dabar išpuolė viskas gegužės mėnesį, vyko alumnų konferencija. 2 dienos kartu su tais, kurie baigia mokyklą ir tie, kurie domisi coachingo arba tie, kurie dar dabar mokosi arba tie, kurie dar laukia tik tai mokymų, buvo sukviesti į konferenciją. Viena diena atvira visiems, kita, antroji diena tik tai tiems alumni nariams. Kas vyko pirmoji dienoje? Va čia man jau net truputėlį dreba ir balsas ir pagaugai nuėdinėja, todėl kad turėjom nuostabių svečių. Turėjom svečius diskusiniai paneliai, kuomet kalba buvo apie coachingo nišas, fainos išvalgos, idėjos, įkvėpimas tiems, kurie pradėjo eiti coachingo keliu arba kurie nori apsiapdeitinti, bet atsinaujinti informaciją, kur galbūt yra reikalinga pakreipti savo profesinę veiklą, kuria kryptimi ir kaip gauti daugiau naudos iš savo profesijos ir sukurti daugiau vertės savo klientams. Tai turėjom puikius svečius. Lietuvoje veikiančius coachingo specialistus, bet tuo pačiu Lietuvos laiku, dienos metu, nuo pietų iki, kiek ten, porą valandų vyko visas procesas, kuomet jungiasi svečiai iš
ir čia dabar iš Jungtinių Amerikos valstijų ir iš Indijos. Tai vienas dalykas, kad labai anksti ryte, berods 6 valandą ryto, Jungtinėse Amerikos valstijose prie rytinės kavos puodelio prisijungė vienas iš mano mokytojų, žmogus, kurio metodologijos ir gal taip ideologijos tikrai nemažai yra ir koučingo mokykloje, Marshallas Goldsmithas. Tai žmogus, kuris tituluojamas vienu iš pačių pačiausių koučingo specialistų tarptautiniam lygyje. Tai jis pasijungė kartu su mumis per Zoomą ir pasidalino savo išmintimi, savo patirtimi. Mačiau, kiek paskui po to pirmom dienom vyko dalinimusi iš tų, kurie dalyvavo konferencijoje, kaip ką įkvėpė, kokios mintys buvo, kokios įžvalgos ir taip toliau ir taip toliau. Tai čia yra toks, nu, wow dalykas, kuomet tokio lygio žmogus prisijungia dėl to, kad mes turim tam tikrą santykį, sukurtą per eilę metų. Nuo to momento, kad aš pradėjau pasimokytis ir dabar žiūriu, kad tas sprendimas, kuris buvo padarytas lyg kažkada tai spontaniškas, pradeda duoti tą vertę, kurią gali dalinti su kitais. Tai dėkui Marshallui Goldsmithui ir kitas žmogus, kuris buvo prisijungęs irgi dar valandai papildomai pasikalbėti su mumis, pasidalinti mintimis, idėjomis iš savo patirties ir kaip coachingo tas kompetencijas, tas 8 coachingo kompetencijas, kurių mokosi coachingo, būsimi coachingo specialistai, pernešė į tą tokį paprastą gyvenimą. Pateikdamas pavyzdžius, kaip coachingo kompetencijos gali būti diena iš dienos praktikuojamos bet kuriam tiek coachingo specialistui, tiek ir bendrai žmogui, kuris žino tas coachingo kompetencijas, žino coachingą. Tai mano coachingo specialistas, su kuriuo dirbu jau 4,5 metų, iš Indijos, Jonas Arao. Irgi aukščiausio lygio coachingo specialistas, Master Certified Coach. Wow, ten vėl išvalgų papildomų minčių, man pačiam klausant jo jau nebe kaip coachingo specialisto, bet kaip mokytojo atitinkamai ir tiems, kurie buvo prisijungę tuo metu, kurie buvo atėję tuo metu į konferenciją. Vėl, daug minčių, daug idėjų, daug išvalgų ir daug priminimų, kaip ką tinkamai daryti, kad diena iš dienos tos coachingo kompetencijos, kurias mokomės, taptų kasdienių įrankių gyventi, būnant, tampant, siekiant tapti geresnių žmogum. Tai didelis dėkui ir Marshallui Goldsmithui ir Johnui Sarau. Ir tai dar ne viskas. Dar vienas svarbus dalykas, kuris vyko, kiek aš supratau, tai pirmą kartą tam formate ir kai kino istorijoje. Tai yra Aurimas Mikalauskas, nuostabus žmogus, geras mano bičiulis, kuris sutiko įrašyti laidą, pradėk iš naujo, tai yra Pina, su žmogumi, kurį ir kalbino, kas tas žmogus. Dar įdomus dalykas, tai Marius Lazdauskas, 3 verslų savininkas, mano coachingo klientas, coachingo sesijų klientas, su kuriuo irgi eilę metų jau dirbom dabar individualiai, su jo komanda dirbom individualiai, komandos jo nariais dirbom individualiai coachingo sesijose, pasidalino, nežinau kaip įvardinti, bet man atrodo tam tikra prasme kaip ir gyvenimiška istorija, kuri per jo patyrimus privedė prie to, ką jisai dabar yra sukūręs. 3 verslai, milijoniniai verslai, didelė komanda ir labai didelės ambicijos, didelės svajonės, dideli tikslai, kurių jisai siekia ir esu tikras, kad pasieks. Tai tas įrašas, irgi paliksiu nuorodą, galima visą įrašą pasiklausyti arba pasižiūrėti Aurimo Mikalausko YouTube kanale Pinė, man atrodo ir podcastai jau yra ir taip toliau ir taip toliau. Tai jeigu trūksta įkvėpimo ir noro pažiūrėti, ką įprastas žmogus, įprastas verslininkas gali padaryti su kitų pagalba, tai yra su coachingo pagalba, su komandos narių pagalba, reflektuojant į tai, kaip jam viskas sekasi, kaip viskas vyksta, tai ten tikrai rasis labai labai daug naudingos informacijos. Tai ačiū ir Aurimui, ačiū ir Mariui, kad savo pavyzdžiui parodė mano kolegoms, tai yra coachingo specialistams, to, ko aš tuo metu, kai tik pradėjau coachingo tą profesionalų kelią, tokių pavyzdžių aš nemačiau. Ir jeigu aš dabar taip galvoju iš tavo, savo perspektyvos, kad jeigu man šiandien dienai, be pradedančiam coachingo specialistui, būtų matomas tas gyvas pavyzdys, ką, nežinau, ar čia galima taip įsireikšti, ką coachingas padaro, prie ko jisai prisideda, kokią vertę jisai sukuria, aš turbūt kai kuriuos dalykus šiandien dienai daryčiau daug greičiau, mažiau galvodamas, mažiau siekdamas to tobulumo, bet tiesiog eičiau, daryčiau, pakeičiau tai, kas neveikia, perdaryčiau ir žinočiau, kad labai labai daug galima. Tai didelis dėkui jiems, tai dabar vardinant visus, ir panelis, diskusinės panelis dalyviams, ir Marshallui Goldsmithui, ir Johnui Sarau, ir Aurimui Mikalauskui, ir Mariui Lazdauskui iš Gotremos.
ir visiems tiems, kurie buvo coachingo konferencijoje. Kita rudenį, lapkričio mėnesį, tai jeigu kam aktualu, sekit naujienas, Coaching LT puslapyje bus daug daugiau informacijos. Vis dabar galvoju, ar tas formatas iš principo toksai, koks dabar yra, su vienu kitu paveiksliuku ir su vis kalbėjimu į mikrofoną ir žiūrint į kamerą, yra tas tinkamas formatas, kuris duoda tos vertės. Tai vėl, prašymas, tie, kurie žiūrit, stebit, ačiū, kad parašot, ačiū, kad atliepėt, ačiū, kad atreaguojat, bet prie to vis tiek, dar pridėkit papildomą, jeigu matot vertės, duokit žinę, jeigu turit kažkokių tai klausimų, duokit tų klausimų, šiandien vėl tęsiu tą jau tambančią tradiciją, kad vieną iš temų pasirinku praplėto truputėlį labiau keliais sakiniais užakcentuot ir prisimt atsakomybę, kad tai, ką sakau, tikrai veikia, tai šiandien mes turėsim tokią mini išplėstą variantą apie ką duoda planas. Ką duoda planas? Tai apie tai pačioje pabaigoje, nes dabar būtent viena ta dalis apie tai, ką mes gegužės mėnesį pradėjom, dar ir nepaigėm, bet Coaching LT gentyje darom tam, kad mum būtų aiškiau, kaip judėti link tų tikslų, kuriuos mes esam savo užsibrėžę ir dėl tų planų, kuriuos esam susikūrę, ką daryti šiais metais. Tam tikra prasme, kaip ir grandioziniai planai, ir susikirtimas su ta realybė, ar mes judam pagal tai, ką darom, ar mes jau nukrypstam kažkur tai į šoną, tam reikalinga susiburti vėl į vienį kažkokį ir rasti tam tikrus didesnius aiškumus. Iš to, kas gaunasi ir iš to, kas nesigauna. Tam tikra prasme, kai kur feilinam, darom tam tikras galbūt klaidas, kurias dabar atrodo, kad darom kaip klaidas, bet galbūt tos dabartinės klaidos, kad ir atrodančios kaip klaidos, gali būti labai naudingos šiek tiek vėliau. Tai viena mintis, tai, kas sumastyta Coaching LT gentyje, yra apie tai, kad tai yra kaip ir įmonė, bet truputėlį kitaip veikianti. Ne ta hierarchinė struktūra, bet jeigu kur nors rasit, paskaitykit, labai rekomenduoju bent porą knygų, kurios, nu, toks kaip paskutinis lašas buvo priimt tam tikrą sprendimą. Tai Radical Enterprise knyga ir kita Ray Dalio principai. Pagal Ray Dalio principus ir pagal Radical Enterprise knygą darom savo komandos, tos vadinamos genties, vadinam manifestu. Man taip labiau dar žodis lyg vis skamba apie tokį komandinį kodeksą, genties kodeksą, bet lai tai ir bus, kaip ir vadinam, manifestas. Ir jis susideda iš kelių dalykų. Vienas dalykas yra persitikrinimas vertybinio pagrindo, kokios yra mūsų vertybės ir ką mums jos reiškia. Aiškinamės, žiūrim iš praktikos, kaip sekasi, kas nesiseka, ką turim padaryti ir kaip tai padaryti kasdienę tokią atskirą veiklą. Atitinkančią kiekvieną žingsnį, kuris mus veda link mūsų vizijos. Vertybinis pagrindas, kitas pagrindas yra žmonių santykių lygmuo, kokį santykį mes stengiamės vieni su kitais suburt, kokie žmonės yra tie, kurie tinkami, pavadinkim, į tą ratą nešti tą idėją, ir bendrai procesas, tai yra tai, kaip mes siekiam tų tikslų. Tai remiantis ir Ray Dalio, čia tai fizinę knygą turiu dar, jinai ir ten kažkur turėtų būti matoma, bet čia yra ta, kuri jau pripaišyta, pridėliota, vat, tą reikia akcentuoti, tą reikia pasiimti, tą reikia atkreipdėmėsi. Ir Radical Enterprise knyga. Formatas tokios veiklos, tokios organizacijos, tokios įmonės yra tas, kad ten yra tokių atskirų vadovų. Visi vadovai, visi lyderiai ir visi dirba kaip vienas bendras kumštis be kažkokių tai labai vertikalių hierarchijų. Kaip mums tai sekasi, matom, kad yra tam tikras strigimas, stengiamės, tikėdami tam tikrą vieną idėją, pakeisti taip, kaip daromas coachingo verslas. Ir net savo metodinėje medžiagoje esu įrašęs nieko kito, bet Marshallo Goldsmitho žodžius, kad coachingas yra faina profesija, tuo pačiu tai yra labai sunkus verslas. Ne mano tai žodžiai, tai Marshallo Goldsmitho žodžiai ir pagal tai, kad padaryti iš coachingo verslą tikrai yra sudėtingas dalykas, ne aš pats sakau, aš tik tai galiu liūdyti tą dalyką, kad taip, tai yra sunku, jeigu tai daro ne vienas žmogus, o daugiau. Vienam kaip pamatą turėt, nu, nėra sudėtinga. Per tam tikrą laiką, per daug praktikos, per vienokį arba kitokį asmeninį brendo žinomumą, dalykai pasidaro. Kaip tai vyksta komandoje, čia jau kita istorija, kitas chapteris. Tai
tam tikrą prasme šitie metai ir yra skirti tam tokiam sustikrinimui, pasižiūrėjimui, kaip sekasi per visus tos ups and downs, ėjimus link to tokio kitokios įmonės kūrimo. Tai didelės rekomendacijos į tai, man atrodo, kad pasinaro. Tai mes gegužės mėnesį pradėjom, baigsim turbūt viską birželio mėnesį, bet turėsim savo tokį aišku, labai konkretų genties manifestą. Tai paskui pasidalinsiu. Stay tuned. Na, o dabar tokie link pabaigos, blitz tokie reikalai, kurie dar vyko gegužės mėnesį. Didžiai mano nuostabai kreipėsi į mane žmogus dėl mentorystės, bet nesusijusios mentorystės dėl kredencialų coachingo srity, bet dėl veiklos vystymo coachingo srity. Aš jau visai buvau pamiršęs, kad buvau prisijungęs prie savo gero bičiulio Sauliaus Aleksnio pradėtos jau keletas metų atgal pradėtos iniciatyvos, tai iDialog platformos ir ten aš esu mentorius. Ir ten labai aiškiai įskyręs esu, kur galiu būti naudingas kaip mentorius. Tik tai coachingo specialistams, kurie stringa vystant savo veiklą. Ir po kažkurio tai laiko vienas žmogus kreipėsi ir mes pradėjom su jo mentorystę. Po vienos sesijos, po vieno įsigryninimo, kas pavyko susidėliot tam tikrą aiškumą, kad padarius konkrečius dalykus, kuriuos tikrai reikia padaryti, o ne tuos, tai, kuriuos galvoju, gal reikėtų padaryti, gaunasi iškart rezultatas. Tai jau mes turėjom porą sesijų, porą tokių susitikimų mentorystės, susitikimų ir jau matosi tam tikri rezultatai. Nenoriu dalintis to žmogaus nuorodą, nes dar nepasikalbėjau ar galėsiu apie tai sakyti, bet kada tas bus viešai, tada galėsiu įvardinti. Tai man toks irgi toks, wow, o, teisingai, buvo dar ir toks dalykas gegužės mėnesį. Kitas dalykas, kuris buvo, tai aš dabar esu tam tikrą laikotarpį, jau gerą pusmetį, jau daugiau negu pusę metų atsisakęs vesti visus mokymus, kurie nesusiję su coachingu. Tiesiog dėl laiko trūkumo, dėl to, ką darau, dėl to, kiek turiu coachingo sesijų, dėl to, kiek turiu coachingo sesijų individualiai arba komandinių coachingo sesijų ir tiek, kiek turiu mokymų, coachingo profesijos mokymų, dalinantį savo patirtimi su tais, kurie nori būti coachingo specialistais. Turėjau vieną pakvietimą susitikime verslių moterų klube. Nuotrauką turėjom vieną tokią, greitai dar spėjom pasidaryti. Bet ten kalbėjom apie visų tų dalyvių, kurie susirinko, aišku, verslus. Ir tai labai sąsai yra į tai, ką mes ir Coaching LT gentyje vedam skiltyje Coaching LT pasiras brūkšnys verslui. Tai yra supažindinimas, su kokiom problemom susiduria smulkėjai verslininkai, vystant savo verslą ir kaip tų problemų išvengti. Ką reikia tiksliai padaryti, kaip sistematizuoti, kaip sutvarkyti savo veikiančius procesus. Ir viena kita mintimi, va, ten buvo progos pasidalinti. Na ir natūralu, kad iš tokių veiklų gaunasi kiti žingsniai. Tada reikalinga ir startuoti ir su kita programa. Tai šiuo metu dabar dar gegužės mėnesį, birželio mėnesį ir dar liepos mėnesį dubliuosis du laikai darbo su smulkiaisiais verslininkais. Tai 20 savaičių kursas, verslas stabilus ir pelningas. Dalis žmonių yra iš to klubo, iš tos organizacijos, dalis žmonių yra iš kitų, iš kitų verslų, net ne iš Lietuvos, jungiasi, dirbam su vienais nuo ankstyvo ryto, su kitais nuo pietų. Važiuoja procesas ir jau pradedu matyti net ir podcastuose žmonės, kuomet pasikviečiam tuos dalyvius. Jau kalba apie mažus pasikeitimus jų veikloje ir pradedamus matyti norimus rezultatus, kurių negalėjo pamatyti anksčiau, dirbdami metai 2, 3, 5 pakeitė kažką iš to, ką sužinojo per tai, ką mokėmės ir žiūrim, kad gaunasi rezultatas. Darant, dalykai vyksta. Ta ir noriu stengiuosi pasakyti ir savo kailiu parodyti, kad darant, dalykai pasidaro. Dalykai vyksta ne tik čia pas mus, bet ir tiem, kurie imasi tos atsakomybės ir iniciatyvos keisti tai, kas neveikia, padaryti tai, kas reikalinga, nesukti galvos dėl to, ko negali kontroliuoti, bet susitelkti į dalykus, kuriuos galima sukontroliuoti. Na ir kiti atrodo labai paprasti. Kelios dienos užpildytos coachingo sesijom, jos įsiskaido į tuos procesus, kurie šiuo metu coachingė yra tokie trendiniai, labiausiai poreikio, bent jau mano aplinkoje, labiausiai poreikio matoma, executive coaching'e, tai yra individualiam coaching'e su vadovais, kalbant apie jų lyderystę. Lygiai taip pat kalbant ir apie mentorystę coachingo specialistams, nes reikalavimai coachingo specialistams vis auga ir jie turi išlaikyti kvalifikacinius egzaminus, tai yra jų kredencialai, kad atsirastų. Ir lygiai taip pat labai labai daug pradeda matytis, kad verslo coachingas ir komandų coachingas tampa kaip naujas didelis poreikis aplinkoje. Tai didesnės organizacijos renkasi team coaching procesus, smulkieji verslai renkasi
verslo coachingo seka, ar tai individualų coachingą, ar coachingą grupė. Na ir nesibaigiantis dalykas lyderystės coachingas, executive coaching dalis, kur dalis dienų savaitė visą laiką yra skirta tik tai tam, team coaching, executive coaching ir leadership coaching. Šiek tiek dalies yra mentor coaching ir bendrai paėmus coachingo profesijos mokymas. Prieš, nežinau, turbūt prieš 7-8 metus dar nebūčiau taip drąsiai kalbėjęs apie tuos dalykus, kurie dabar vyksta ir koks poreikis yra artimiausiam laikotarpiu. Neveltui buvo kažkada sakyta, man atrodo, 2012 metais, aš tada buvau konferencijoje, kitų šalių kolegos ir vardino, kad net ir krizės laiku įmonės daug kur nuima biudžeto dėl kažkokių tai mokymų ar dar kažką panašaus, bet palieka coachingą vadovams, palieka coachingą komandoms. Atrodo, kad tas trendas ateina ir į Lietuvą. Tiek atrodo iš bendrų dalykų, kurie susiję, ką veikiu ir ką veikia mano komanda. Ir pratęsiant mintį apie planą. Kiek jis yra svarbus, kiek jis yra naudingas. Čia truputėlį taip filosofiškai noriu tai pasižiūrėti. Planas yra niekas, lyginant su tuo, kiek yra svarbus pats planavimas. Mes negalim nuspėti, kokia yra ateitis, mes galim prisidėti prie ateities kūrimo, bet jeigu mes taip susitikrintume iš pozityviosios pusės, iš optimistinės pozityviosios pusės, tai daug dalykų, kurie šiandien supa mus, kažkam anksčiau praeityje buvo dalykai, kuriuos kažkas net netikėjo, kad tai gali atsitikti. Bet jeigu taip dabar pagalvotume, kad 20 metų atgal mes neturėjom dalykų, kurie šiandien dieną yra tokie ant bangos. Daug ko mes turim šiandien, prieš 20 metų visiškai nebuvo. Tie žmonės, kurie tikėjo, kurie turėjo tas mintis, kurie turėjo tą, kartais atrodo labai tokia nušokusią nuo protelio viziją, jų idėjos, jų svajonės, jų vizijos ir jų planai šiandien tapo realybė. Vienas dalykas, kad tie planai buvo daug kartų keisti. Kai kada, kartais net reikia pakeisti planus mėnesio eigoje, kai kada net ir savaitės eigoje. Dėl to ar vardinu ir vardinsiu turbūt iki tol, kol nebus naujos kažkokios tai minties ir nebus naujo patyrimo toj srity. Planavimas yra daug svarbiau negu pats planas. Keisti planą yra viskas ok, jeigu tai atitinka tuos esminius dalykus. To žmogaus vertybės, tą tikslą, kurį nori pasiekti ne dėl savęs, bet dėl kitų, sukuriant vertę kitiems. Man atrodo, kad mes šitos minties esam visi, šito mintie apsėsti esam coaching LT gentie ir pagal tą darom. Ir tą aš matau, kad mes kai kuriuose situacijose keičiam savo planus, perdarom ir tas perdarymas suteikia kelis teigiamus dalykus. Vienas tai yra aiškesnė vizija ir kitas daug geresnis susidirbimas su komandos nariais. Tą rekomenduoju, primenu sau ir rekomenduoju visą laiką toms komandoms, tos organizacijoms, su kuriais tenka dirbti. Nebijokit, būkit drąsūs, keist savo planą, jeigu šiandien dienai matot, kad jį galima koreguoti, nes įvykių aplink mus vyksta tiek daug, kad spėk sužiūrėti viską, visko nespėsi, bet su tuo, ką gali keist, gali padaryti mažus pokyčius, kad gautum geresnius rezultatus ateityje. Kai rūpinėsi savo augimu, dėka tos vertės, kurią gali sukurti kitiems. Tai tiek šį kartą apie tai, kas buvo gegužės mėnesį. Žinau, kad birželis bus ganėtinai įtemptas, nes bus daug reikalų padaryti, daug reikalų suspėti, bet apie birželį pakalbėsim Liepos mėnesį. Tai ačiū už laiką ir dėmesį. Kam aktualu, kaip ir minėjau, brūkštelkit, parašykit, atliepkit, paklauskit tai, kas yra aktualu. Vieną temą visi įsirinksiu, keletui sakinių praplės truputėlį daugiau. Bet iš bendros tematikos, kokie dalykai vyksta, galit matyti tendenciją, kas darosi ir gal tai ir bus ženklas, kai ką įkvėpt, kai kam galbūt spirt į minkštąją, tam, kad būtų padaryti dalykai. Sėkmės ir iki kito mėnesio.